Sveiki atvykę į TED, kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Jos turėjo startuoti 16.30, bet na, panašu, kad prasidės šiek tiek, galbūt prieš 17 valandą. Gana ilgai gydėsi traumą. Šiame sezone dar nerungtynavo ir dar neaiškiai jo padėtis. Gražinamas kamuolys atgal, 3 taškai, Andrius Agafonovas. Na, turėsite galimybę ir atvyksite į tas arenas, kurias minėjo. O čia Džerajus Dakas, pelno 2 taškus. Traukėme, vieno žvaigždė žaidžia su Balašovu, Valentinu, Anusevičiumi. 10 sekundžių lieka klaipėdiečiams, nugarai krepšiai Tadas Klimavičius. Ir koks blokas. Ir paskutinės 5 sekundės iki šio kelnio pabaigos. Na, tiesiog fantastiška klaidinančių visų arsenalų, kurių darytas buvo, lygos sekundės lieka. Ir Larry Drew, kokį tritaškį pataiko dabar, tik taškis meta 39 procentų taikymo. 37 procentų. Jis nėra taikus. 54 mažaika po krepšių, 2 taškai. 3 kartus iš 5. Ir paskutinioji ataka, Derrickas Lowe, metimas yra taiklus. Derrickas Lowe, nugarai krepšį, Osvaldas Olisevičius, prieš jį Larry Drew, puikus perdavimas ir... Neptūnas galbūt bando rungtyniauti greičiau, o čia dėjimas iš viršaus. Iki tol Jimmy Darinas buvo pataikęs visas baudas. Martynas Mažika netrukus grįš, o čia dėjimas iš viršaus. Andrejus Agafonovas, Derrickas Lowe, šokdina Tadą Klimavičių, Lowe perdavimas ir trečiasis dėjimas iš viršaus. Nedaug trūko, kad būtų pažeistos 5 sekundės. Čia štai toks metimas ir kokį pataiko. 67-64. Gačinas iš 3 taškų zonos. 3 taškai, rezultatas lygus. Ir Derrickas Lowe prieš Mindaugą Kačiną dabar pasilieka. Vienas prieš vieną. Derrickas Lowe veržiasi. Perdavimas Olisevičius laisvas. Ir 3 taškai. Osvaldas Olisevičius pataiko 3 taškį. Ir ko gero viskas buvo laiku. Reikia gražinti kamuolį į žaidimą ir mesti jį į krepšį, taigi labai sudėtinga situacija. Metimas yra atraktas, taškų nėra, 76-67. Vienas žvaigždės dovanoja savo gerbėjams pergalę švenčių progą.